Pradėk sekti savo aistrą, daryk tai, kas tavi jaudien, kas ir tau jauduliuks, kas tau ir smagu. Ir dabar kalbam apie to, ne? Tu nori kažko daryti, bet kartas būn, žinai, kažkokį darbą turi atlikti, projektą kažko taip toliau. Tu žinai, labai giliai, kad tas tau ir labai smagu, tad jisai jaudintas dalyks. Bet tiesiog atrodo pradėti, nikap negali, atrodo negali pradėti, nori pradėti, tai nepradėti tiesiog. Ir dabar iš savo asmeninės patirties pasakys, kad mes, kaip žmonės, labai dažnai mėgstam savo tiesiog pakišti koją. Ir esmė ir tam, kad kaip tu pradedi to daryti, kaip tu jau pralauži ton ledą, jau pradedi to daryti ir įeini jau, ir tu užsiemi tau, tada tau būsina pakils, tai tu tiesiog pradedi krikštauti, džiaugtis, tiesiog smagiai leis laiką, tiesiog daryti ton, ir tu tiesiog nepastebi, kad praein 5 arba 6 valandas. Atrodo, kas tik valandą praei, o aš jau dariau ton dalyką tik 5 valandas, 6 valandas, tik valandą praei, kas per nesąmonį. Esmė ir tame, kad surasti reik būdą, kaip tom pradėti. Nes kaip tu per tom patį iš naujo, tom patį darą, tipo, į tau pačių būdų. Atsisėdi prie kompo, atsidara, įsijungi ton, taip toliau. Suras kažkokią kietą būdą, gal kažkas tau paskombin. Ir tada tu galvoji, aš dabar kalbėsiu su tavim ir aš prisijungsiu, ir tada pradės dirbti. Tu jau pakeiti į ton įžengimą, ton procesą. Nes tu pats nuo širdės žinai, kad tas dalyks tau ir sukeliantis aistrą, tai ir tiesiog smagu tau. Ir tu nori to daryti, bet atrodo, tu nepajudi šveitas, nes tu kažkokį turi tokį pasąmoninį lūkestį, kad ta pradžia tokį ir, nefaina kažkodėl. Pakeisk, kaip tu įeini į ton dalyką, kaip tu pradedi ton dalyką daryti. Tai tas ir labai svarbu, tas man labai padėjo. Norėjau tau pasidalinti. O tai, kad ir dabar žiūra tom video ir nes žinot, kas aš esu, tai žinok, kad kon aš dabar kalbėjau ir sekėm savo aistros. Ir tai buvo labiau toks kaip užsiėmėms projektas kažkokias, kad reikia pasikarto iš aistros pusės. Bet kas ir iš tikrųjų aistra, tai ir darėms ton, kas į tau smagiausia dabar, kas tavi tiesiog jaudina, kas tai tiesiog labai smagu, tu nori varyti ton daryti, labai nori kažko net judėti ton posį labiau nei kur kitur. Ir tas ir, tai neprivalo būti kažkoks, žinai, kaip aš dabar minėjau, projektas, kažkoks didžiausias ar kažkoks dalykas, kur pastoja pasikartoti, tu turi daryti, nes tu žinai, kas smagu. Ne. Tai gali būti absoliučiai bet kas, tiesiog bet kas ir smagiau daryti dabar negu ką kita. Tai gali būti patys paprasčiausi judesiukai. Vietoj to, kad tu dabar sėdi, įsijungi filmą namuose, tu kažkodėl sumanei, kad, norėčiau prie ežero, tiesiog pasivaikščioti. Tai viskas. Viskas tu eini. Ir kai tu eisi tą, tu pritrauksi žmonių gal sinchronizacijų kažkokių, kažką, kas tau leis judėti ir dar daugiau spindėti ir eiti į dar kitą aistrą, kad tave nuves į tokius dalykus, į tokias vietas, kur tu net negalėjai įsivaizduoti, kaip ir smagu.